Ar tikėjais, kad pavyks laimėti abi kategorijas? Nesitikėjau, kad abi dvi. Aišku, tikėjausi, kad nebūsiu šešta, bet tikėtis to, kas atsitiko, tikrai nesitikėjau. Nesigaili tokią kelią, kad pasirinkėjai? Ne, nesigaliu. Čia yra jau ne kažkoks azartas ar kažką, bet jau čia tapo gyvenimo būdu ir gyvenimo čia. Lygis su kiekvienom varžybom vis gerėja. Aišku, dalyvių buvo užsiregistravusių žymiai daugiau, bet kadangi vakar vyko Lietuvos taurė, tai sakykime, tie, kurie pralaimėjo Lietuvos taurėje, tai nusprendė šiandien galbūt neatvažiuoti. Tai biškiai apmaudu dėl to, kad per mažai dalyvių, sakykime, praeitą rudenį buvo daugiau.